diena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus taro kortų skaitimas poniai E. Ir jūs, ponia E, ne pirmą kartą į mane kreipėtės ir norite sužinoti savo santykių perspektyvas su savo buvusiu vyru. Tai yra kaip ir tiestinis kortų žiūrėjimas. Maždaug prieš pusmetį žiūrėjome, kas vyksta. Šiandien žiūrėjome, ar situacija kažkaip keičiasi, nesikeičia. Nepamenu, ar praeitą kartą sakiau, bet noriu priminti, kad jūs su savo vyru pagal stichijas esate nesuderinami. Kaip lygiai taip pat jūsų vyras yra nesuderinamas su moterimi, kurią jūs nurodėte kaip skirybų priežastį, sakykime. Šiandien aš pradėsiu žiūrėti nuo jo požiūrio į jūs, kaip jis mato šiandien situaciją. Kažkodėl dabar jisai galvoja apie kažkokį tai vyriškį, labai galvoja apie jūs ir dar apie kažkokią tai moterį arba apie ateities perspektyvas. Taigi jo gyvenime dar sukasi kažkokie tai žmonės, kurie jums ir jam yra svarbus, bet jūs taip pat. O gal tai yra žmonės, kurie sukasi aplink jūs. Tai vat, jo galvoje yra labai, ne tik jūs, bet ir daugiau žmonių. Pirmiausia, yra kažkoks tai vyriškis. Galbūt tai jo baimės, kad jūs galite kažkokį tai vyriškį susirasti. Toliau kažkokia yra ugnies stichijos moteris, apie kurią jisai galvoja. Tai gali būti susijęs su jumis vėlgi. Gal jūs turite kokią draugę, gal tai jūsų mama, gal ta moteris kažkokia daro jums įtaką, gal jinai nusiteikusi prieš jį. Tai va, čia sunku pasakyti, todėl kad kortos absoliučiai čia neparodė jokio veiksmo. Nei jausmo, nei veiksmo, nei planų. Na, mažumėlė planai gali būti, šiek tiek ateities planai, bet ir susiję su jumis, gali būti. Bet tai daugiau yra čia žmonių. Čia labiau parodo kortos iš karto, kas jo galvoje yra mąstymas apie kitus asmenis. Ir apie jūs taip pat. Čia yra jūsų korta. Bet šiandieną, žiūrint pagal stichijas, jūs ir ta jo moteris, dėl kurios šeima jūsų santykiai išyro, priklausote tom pačiom stichijoms. Tai gali būti kažkoks signalas, kad jisai apie ją taip pat masto. Bet šiaip tai labiau šitą kortą priskirčiau jums, kaip reiškia savo stichijos atstovė ir karalieniai. O jos kortą priskirsiu tam tikroms kortoms, kurios atstovauja, sakykime, moteris, meilužės, slaptas moteris, linksmybės su jomis ir taip toliau. Tai va. Tai sakykime, jo galvoje labiau esate jūs ir kažkoks dar vyriškis, kuris gali jums rodyti dėmesį, gali būti draugas, gali būti draugės vyras, dar kažkas. Vat kokia yra situacija, tai jūs apgalvokite o tos žmonės. Vyras labiau gali būti vandens stichijai priklausyti, moteris ugnies stichijai. Toliau, jeigu žiūrėti tas žmonių charakteristikas, tai gali tai būti specialybės. Vandens stichijos vyriškis tai gali būti ir psichologas, tai gali būti ir kažkoks tai juristas, tai gali būti kažkoks empatiškas žmogus, su kuriuo jūs bendraujate, pasišnekate. O ugnies stichijos moteris vėl, tai gali būti moteris, kuri ir darbdavė, ir ugninga labai, ir jūs vedantį į priekį, jūs nukreipianti ir taip toliau. Tai va, jūs supa žmonės, apie kuriuos jūsų buvęs vyras galvoja. Galvoja apie jūs ir apie jūs supančius žmonės. Ir vyrus, ir moteris. Taip toliau jo pojūčiai, jo jausmai jums. Jisai nenori jūsų paleisti nei už ką. Jūsų paleisti nenori nei už ką. Yra tokios kortos, kurios rodo, kad jis norėtų su jumis vėl kartu gyventi. Tik man įdomu, va toj trijetuko kortoj, kas tai yra. Vat jisai strateguoja, masto, kaip bus toliau. Ir vėl, jis seklio kortą, ir vėl jis seka situaciją, jis nori žinoti, kaip jūs gyvenate, jis nori žinoti, kur jūs esate, su kuo bendraujate, ką jūs dirbate. Internetinė erdvė taip pat jisai socialiniuose tinkluose sėdė iki šias nuosi nemažai. Toliau, finansiniai reikalai, bendrinamai taip pat nemažiau svarbus, tai įeina į visą tą jausmą.
jie žudbūt nenori pasiduoti, nori išlikti geroj pozicijoje ir kaip gopšuolis nori situaciją susigražinti, nori jūs išlaikyti, žudbūt nori jūs išlaikyti. Čia nėra tokių kortų, kurios parodytų didelius jausmus, bet nėra kortų, kurios parodytų ir kažkokį tai, na, sakykime, didelį priešiškumą. Yra tokie va niurnesiai, yra kortos, kurios rodo savo tiesų įrodinėjimą, neišgirdimo kito, vat bus taip, kaip aš noriu ir viskas, man atrodo taip ir tegul būna taip, kaip aš noriu. Yra tokie ir įskaudinimai yra, ir žodžiai, kai kurie kandus yra pagal šitą steklio kortą. Tai va toks yra stovėjimas vietoje, nei pirmin, nei atgal, ir kągi čia daryti, ir tos situacijos tokios neina paleisti. Tai va, jausmai tokie, kad ten nerodo dabar kortos nei ten gilių jausmų, nei net seksualumo kažkokio, bet gal to seksualumą jis ir norėtų su jumis, bet aš manau, kad jūs kažkaip tai, na, yra tokia gynybinė korta, jis jaučia, kad jūs savotiškai vis tiek ginatės nuo jo, o jis nori laikyti, jo jausmas, kad išlaikyti jūs, jūs sugauti ir turėti. Ką jis ketina daryti toliau? Na, jisai turi svajonių ir dėl vaikų, ir dėl jūsų, ir jis žudbūt nori laimėti, kad ar gražiais, ar negražiais būdais. Kad jis labai gražiai čia žaistų, tai aš netikiu, jeigu jam neišeis žaistų jumis kažkokius žaidimus gražiuoja, tai jisai viską darys tada ir negražiais keliais, ir piktuoju, ir bloguoju, ir intrigų gali būti, ir įskaudinimų, ir pykčių gali būti, ir net grasinimų kažkokių gali būti, visko gali būti. Internetinė vėl ir dvie, vėl ir vaiko korta, yra ir egoizmo prieskonių yra. Vat daug tokių, pakankamai, va čia jau, ką jis darys, tai tokių ir šokų dalykų, žinote. Kažkaip tai žvaigždė savo nutemti dar link vasaros, ar tai šiltesnio periodo. Todėl, kad dar kažkodėl tai dabar yra ir įtemptas momentas, dėl ko jūsų čia tai bendravime įtemptas. Na, kažkodėl visgi tebėra dar dobė. Jūdų savo bendravime neišlipate iš dobės. Neišlaikote. Ar tai jūs pati aukos mentalitetą tokį užsidėjusi esate ir vis dar jaučiatės auką labai nuskriausta? Kaip čia yra? Yra baimės, aišku, va, yra baimės, nežinomybė, kaip toliau bus, yra paslaptis kažkokias, tai. Ar jis yra nuoširdus ar nenuoširdus su jumis? Na. Pagal šitą kortą, kaip ir sakykime, labiau nuoširdus negu nenuoširdus. Jūs nori kažkokio stabilumo, bet kažkas nesusiderina jam, gali jis kažką ir slėpti, ką jis slepia. Jis slepia savo intimius santykius, su kuo jie bebūtų. Jisai nenori, kad jūs žinotumėte, kad jis turi intimius santykius ir su kitomis moterimis, kad jis kažkur išvyksta dėl intimių santykių. Ar ten yra kažkokie tai jausmai, ką jisai ten jaučia? Jokių ten jausmų nėra, žiūrėkite, iš karto meilužės korta, kaip aš išsakiau, yra kortos, kurios atitinka kitą moterį kaip meilužės statusą. Tai va, jisai nenori, slepia nuo jūs, kaip suprantate, taip paradoksaliai gaunasi, kai paklausiu, ar jis su jumis atviras. Taip jis savotiškai nori su jumis būti atviras, taip jis iš tikrųjų nori su jumis būti, jis norėtų jūs turėti toliau, jis norėtų tos santykius su jumis vystyti, atnaujinti, bet kadangi matomai jam trūksta intimių santykių, kaip aš suprantu, tai jis tas keliones slaptas dėl intimių santykių pas slaptą moterį, na, nuo jūsų slepia. Tai va, ar jis atviras, neatviras, na, kaip čia spręsti. Noras yra būti atviram, bet nesigauna, nes jam trūksta gyvenime intimumo ir jisai lankosi pas kitas moteris arba konkrečiai per šitą moterį, kurią jūs įtarėte. Ar jisai, sakykime, kokius nors jausmus puoselėja tai moteriai? Sakykime, ne. Jis suvokia kažkokią tai vertę, tos moters kokią. Neįpareigojančių santykių vertę jis suvokia. Jiems smagu su tą moterim, sakykime, ar dar su kažkokia moterim susitikti, todėl, kad tai nėra jokie įsipareigojimai, tai nėra joks jausmas, nei meilė, nei. Tai yra smagumas, laiko praleidimas, tai nėra jokie planai rytojui. Ir tai yra šiaip vertingi jam tie santykiai tuo, kad jis gali pasimėgauti, gali išlieti savo vyrišką energiją, kuris susikaupė ir tiek. Jokių čia jausmų nėra. Čia yra tiesiog toks, na,
visai visiškai nerimti santykiai, kurie šiandien yra, rytoj gali nebebūti. Ar jis kažkokių bent planų nors truputėlį turi, jisai turi savo vagą ir jis renka tas moteris kaip trofėjus ir viskas. Tai yra vykimas dėl intimių santykių, tai yra kaip Kazanova, jokių planų absoliučiai jisai, absoliučiai jokių planų jisai neturi su ta kita moterim ar dar su kokia nors moterim. Dabar jūsų pusė, aš pažiūrėsiu, ką jūs galvojate. Jūs galvojate visgi apie jį, kad jūs norėtumėte su juo susitikti ir intimiai pabendrauti, tai jūs vis tiek tas vyriškis traukia. Jūsų jausmai jam, jūs nervinatės, jūs tebe pavydite pagal šitą kortą, jūs tebe galvojate apie jį, jums tebe yra įtampa, jums vakarais tebe yra sunku. Jūs jeigu galvojate, kad jis eina į kažkokį pasimatymą intimų, jums kyla pavydo jausmas, va tokie jausmai pas jūs kyla. Jūs nieko tada nenorite, nenorite su juo bendrauti, nenorite su pasauliu bendrauti, nenorite kitų šansų, nieko nenorite. Jūs tiesiog įsigilinate į save, kokia jūs esate nelaiminga ir visokia. Ir tada jūs net nenorite iš to pergyvenimo priimti iš jo kažkokių tai žinučių. Tačiau jausmas jam ir trauka jam vis vien pas jūs egzistuoja. Jūs to vyro kaip ir geidžiate, kaip ir pavydėte, kaip ir norite to vyro. O šitas vyras jūs taip pat nori. Bet yra bet. Jisai vis vien turi savo paslapčių ir intimų, reiškia, intimių santykių kitur turi. Ar jums reiktų labai tai kreipti dėmesį? Kaip jums reiktų reaguoti apskritai į tuos jo intimius santykius kitur? Saugot savo širdį. Tai yra taip, savotiškas meilės trikampis, jūs įsiskaudinate, bet jums reikėtų, va čia yra apsaugos sporta. Todėl, kad jau daug kartų taip gyvenime buvo, jūs jau turėtumėt įgusti ir jau sakyti, čia yra jau kaip jūsų, na, kaip patirtis, kaip pasikartojantis dalykai. Tie dalykai toliau kartojasi ir jums reikėtų tiesiog saugoti savo širdį ir nebežaloti savo širdies. Vat galvojant apie tai, kad jisai kažkur ieško kitur intimumą. Ką jums galų gali daryti dabar dėl to visko? Jums kažką tai vėl reikia pabaigti, transformuoti ir išeiti. O ko išeiti? Nuo tos naštos, nuo vienišos moters statuso naštos jums reikia išeiti ir visą tai palaidoti, kas iki šiol buvo. O kaip tai reikia padaryti? Įdėti kažkokią tai darbo vėl prisitaikymo. Va šiandien jūs esate daugmaž toje kortoje, to dvigubo žaidimo, mėginimo žaismingai prisitaikyti. Jums taip reikėtų daryti, žiūrėti perspektyvų. Ar jau laikas būtų tos santykius atkurti ir susitaikyti su tuo vyru? Korta yra nebloga. Dar reikės daug valios. Ar laikas, ar nelaikas, na, dar čia klausimas. Dar nesate galbūt visiškai pasiruošius, bet apie tai jau reikėtų pradėti galvoti, korta gera. Tam reikės labai daug valios pastangų, jeigu norite atkurti santykius su savo vyru. Jeigu įdėsite daug valios pastangų ir kantrybės, kuo viskas baigsis, tai maždaug metų ratas, tai bus ir geriau ir blogiau. 50 ir 50 yra rizika, tai aišku, jau ne 5 kokie procentai, kad sakyčiau, sėkmės 5 procentai, jau 50 procentų sėkmės. Taigi, kita vertus, tai yra metų ratas. Vadinasi, dar jūsų laukia kažkokie tai apie metai jaukinimuosi ir įdėjimo pastangų į tuos santykius. Sakykime, jeigu jūs jau dabar pradėsite labiau linkti į susitaikymą, ar po metų kaip atrodys viskas, po metų kažkodėl tai labai greiti įvykiai kažkokie tai bus, labai greiti ir sėkmingi įvykiai. Jeigu jūs dabar pradėsite dėti pastangas, ar jums jau dabar eiti kartu gyventi? Jeigu tai absoliučiai, sakykime,
Na, abiems sutampa ir ypač finansiškai viskas gerai, tai kodėl gi ne? Toliau eina jis, žiūrėkite, oro stichija ir jis. Gyvenimas kartu, finansai, jeigu finansai iš šio pusės yra tvarkoj, iš jūsų pusės tvarkoj, ir tai finansiškai šiandieną yra jums abiems labai patogu, tai kodėl gi ne? Jau kažką tai tokio planuoti tą pusę gyvenimą kartu taikytis yra įmanoma. Ir tai pavyktų. Tai pavyktų, dedant daug pastangų. Norint jums, sakykime, tuos santykius kuo labiau puoselėti ir kad jie sektųsi, ką jums reikia daryti? Kažką tai nukirsti ir aiškiai mąstyti, o ką? Dėl įsimylėjimų ir pasirinkimo. Kažką su santuoka reikia daryti. Toliau priklausomybės, vėl finansai. O tai kažkodėl tai eina va, tokie dalykai, kaip finansiniai dalykai turite irgi susižiūrėti. Jeigu jūs eisite kartu gyventi, kaip jūs vėl susitvarkysite finansinius dalykus. Dabar ko jums reiktų žūtbūt nedaryti? Aha. Neišsituoti kažkokio tai gudravimo. Negudrauti su juo. Žiūrėkit, imperatorius ir imperatorienė. Nedaryti. Nei jo neapgaudinėti ir nepasiduoti pati apgaudinėjama. Ar reiktų kokį nors sandėrį sudaryti ir kokį? Grįžti prie senų schemų, draugišką sudaryti sandėlį, tai yra vaikų labui, tai yra vaikiškumo korta ir grįžimas į senus prisiminimus, bet į tuos prisiminimus, kurie yra labai gražus. Remkitės ne tais prisiminimais, kurie yra labai nemalonus, bet prisiminti pasistengite kuo daugiau gražių epizodų iš savo gyvenimo. Meilės epizodų. Draugiškų epizodų ir išmintingai. Laikas viskas sudėlios į vietas, jeigu jūs, na, neišpešite iš atminties vėl į dienos šviesą nemalonių akimirkų. Jums reikia išmintingai, laikas sudėlios viską į vietas. Vis dėlto santykius čia pataisyti yra įmanoma. Ir netgi reikėtų, ir netgi rekomenduojama. Bet tai nereiškia, kad vėl čia viskas, kaip burtų lazdelė pamojus, staiga viskas atsistos į vietas. Jum reikia ir save šiek tiek valdyti, nebegalvoti, nebesukti galvos apie kitą damą, žiūrėti, ką jisai jums sako, jisai nori tikrai kartu su jumis būti. Tu santykius po truputį jau reikėtų atkūrinėti, dedant daug pastangų ir, kaip aš sakiau, sukasi metų ratas ir iš dalies pavyks, iš dalies kažkas nepavyks, iš dalies pavyks, iš dalies nepavyks. Bet tam reikia laiko, kad viskas susidėliotų ir jau visai neblogai pavyktų. Tai yra maždaug dar metų ratas, suprantate, dar maždaug metai, vos ne metai turi praeiti, kol viskas susinormalizuotų ir tai būtų galima sakyti, kad štai jūs vėl nusistovėjote naujas vėžes ir grįžote prie senų schemų, kurios buvo geros jūsų porai. Na ir baigiant, sakykime, koks dar būtų koks nors matymas ar kortų patarimas. Aha, svajonių įsipildymas, džiaugimasis gyvenimu ir savo situacijos valdymas. Tai yra magas, kuris sako, kad jūs galite viską. Jeigu jūs norėsite, jūs galite viską. Suprantate? Gali viskas būti taip, kaip jūs norėtumėte. Ar jisai ateity bus jums ištikimas? Kad jisai matys kitas moteris svajos, įsivaizduos, norės įdomybių savo gyvenime, tai neatmestina. Bet toliau eina teisingumas,
tokia teismo teisinė karminė korta, o toliau rodo įstrigimą. Tai žodžiu, jeigu jisai ateityje, reiškia kažkoks tai sandėris su jumis bus sudarytas, kad jisai, reiškia, toliau laikysis jūsų kažkokiu tai reikalavimu. Kita vertus, eina karminė korta, kai viskas pastriks ir viskas bus vėl aklavietėje. Reiškia, jeigu jisai nesilaikys susitarimų ir to teisingumo, kokio jūs reikalaujate, situacija pastrikti gali. Tai va tiesiogiai jisai savotiškai jausis suvaržytas, gal ir norėtų svajos nuklysti, tačiau jis bijos jūsų to teisingumo, bet ir neipatingai gerai jausis, neipatingai laisvai. Ar kortos numato, reiškia, po sandėrio, po susitaikojimo ir jeigu pradėsite planuoti kartu gyventi ir pradėsite gyventi, kaip toliau viskas vystysis. Kol kas viskas vystysis kaip ir neblogai. Bendrai paėmus kortas smagi linksma, bet toje kortoje yra ir kompanijos. Taip, kad stenkitės jo negundyti, nevesti, neleisti ir pati būti geriau tose kompanijose, kažkokiose, kur jis gali nueiti, nuklysti, kur kas nors gali jį sugundyti ir panašiai ir taip toliau. Na, vis dėlto kortos baigėsi puikių šansų. Daugiau aš nenoriu, sakykime, dėti kortų, nes pabaigus šitą kortą, tai prognozė yra laikoma labai gera. Labai gera su šansų gale. Tai yra jums šansas. Jūs tikrai turite šansą su tuo žmogum taikytis. Bet jūs vis dėlto pagal kortas matau, kad jūs dar esate nepasiruošusi. Ten prisiminkime tą kortą, kur jūs ten va, be galo nervinatės, pavyduliaujate, kankinatės. O kortas jums sako, išmokti atsiriboti, va. Atsiriboti nuo savo tų išgyvenimų. Tai yra negerai. Visa situacija, tarp kitko, šiuo metu kažkada situacija sugadino jis, o šiandieną situaciją gadinate jūs, todėl kad jūs galvojate ir prisigalvojate ir būtų ir nebūtų dalykų, jūs kažką sugaunate ir teisybės, nes jis iš tikrųjų turi kas liepti, bet jūs prisigalvojate ir neteisybės, kaip čia būtų, jeigu būtų, o iš tikrųjų reikia imti, mėginti ir bandyti ir jums pavyks. Bet prisiminkite jėgos kortą. Pastangų reiks daug, reikia dėti daug pastangų, reikia stengtis ir save valdyti. O pykti škandalus daryti, tai čia vienas, du, čia nesunku, čia per 2 minutės galima padaryti didžiulį konfliktą ir sugadinti santykius. Tai va, o įdėti daug valios ir reikti žingsnis po žingsnelio ir valdyti save, ir mokėti savo širdį valdyti, ir protą, ir nepasiduoti sunkioms mintims, tai yra labai sunku. Bet pagal jėgos kortą sako, kad jūs sugebėsite, jėgos kortoje yra moteriškas užtaisas, jūs su savo žavesiu, moteriškumu, ne su pakeltų tonu ir ne su pykčiais ir kumščiais, o paglostydama vyrą, gražius žodžius jam sakydama, pagirdama jį ir duodama suprasti, kad jis yra be galo svarbus jūsų gyvenime, jūs taip jį galite valdyti ir situaciją pasukti gera linkme jums ir jums abiems tuo pačiu ir jūsų vaikams ir jūsų visai šeimai. Tai aš labai linkiu per ateinančius metus tuos akcentus susidėlioti ir nebegyventi tokiuose baimėse. Todėl, kai jūs sudarysite sutartį, jisai supras, kad jeigu jūs kada sužinosite ar įtarsite, kad jisai vėl meluoja, tai yra karminė teisingumo teismų korta, kuris sako, kad jūsų keliai vėl gali išsiskirti. Ar jisai paslys, tai čia vat ir bus vėl jo pasirinkimas. O kad santykius reikėtų duoti šansą ir atstatyti, juos galima ir netgi rekomenduojama. Bent jau šiuo metu vat taip tokios energijos sklando ir taip reikėtų daryti. Tai nereiškia, kad vat rytoj pat pulti kartu gyventi, bet per metus palaipsniui susidėlioti vat savo planus. Ir tikrai neatmesti ir nenusisukti nuo šito žmogaus galutinai. Todėl, kad kortos tikrai rodo neblogas tendencijas. Išnaudokite tas visas galimybes. Aš to jums labai linkiu.
Baigdama jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu jums sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro akys.